Sveiki, LRT Plus žiūrovai, už lango, na, tikrai nėra taip karšta, kaip jums namuose jaukiai įsitaisusiems prie televizijos ekrano. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalių savaitgalis tęsiasi netrukus. Taškų distancija greitai gali nebeatrodyti tokia užtikrinta. Žemavičius, dar vienas tritaškis. Čia yra ko. Sugeba pataikyti, tas yra svarbiausia Neptūnui. Armino Urbučio, taiklus metimas, grįžtant prie gygos, iš tikrųjų, turi erdvės šauk. Antano Tureikos stilius ir laisvė žaidėjams visada buvo tokia. Na ir to tikrai nepasakyti. Denisą Krestininą Šiauliuose matome ant parketo, geras perdavimas jam, 2.0 lentos. Puikus, 2-2, tarp Martino nesuprato trenerio auklėtinis. Ir kokį metimą pataiko Benas. Grigsonas, Berzinis. Tokia pasivoka Beno Griciūno gynybą. Jis labai nori kamulio. 2 sekundės atakai reikia mesti. Ir pataiko Andy Banglitas. Susirema. Saugys. Po šiokio tokio kontakto. Griciūnas ištvėrė jam kelią Simas Galdikas. Dabar labai lengvai Kasparas Berzinis išmaudo Simą Galdiką. Nu kodėl ten šokti taip reikėjo prieš? Janavičius iš 3 taškų zonos, nu ir panašu, kad atėjo laikas. Janavičius, dėjimas iš viršaus. Stankevičius, 3 taškai, štai taip atsiteisė prieš Urbutis. Turi šiek tiek laisvės, meta, nepataiko. Lukauskis atsidūrė ten, kur reikia. Lukauskis iš 3 taškų zonos yra. 3 taškai. Ir techninė pražanga. Gynybos pagrindu ir leidžia metyti 3 taškus. Neptūnas jų tiesiog nepataiko. Netgi gerime tik, kaip Martynas Mažeika. 3 taškai! 3 taškai ir pražanga. Pridirbtinas prieš Slavinską. Varnas. Varnas iš toli. 3 taškai! Jonavičius prieš Lukauskį. Nekeičia zono Šiauliai. Mažeika įmeta kamuolį Gigai. Na ir čia Mažeika surado komandos draugą. Toks yra čia. Ir Varnas iš toli nėra. Kągi, Šiauliai pademonstravo kovą ir vertė paprakaituoti Neptūną, bet to buvo maža žengti į finalo ketvirtą.